šitas vertybės jos kompleksė. Pirmas, būti visą laiką kvailu, durnu, mažu, jaunu, būti mokiniu. Tai yra mokėti būti mokiniu, neįjungti tos tokios minos, kai aš viską žinau, man daug metų, aš daug pasiekęs, aš daug pinigų, tu man vaikelį neaiškini. Niekada neturėti to tokio dalyko. Visada būti mokiniu. Taip pat visą laiką būti alkanu, čia kaip pagal Steve Jobsą. Tai yra visą laiką būti vaikų, alkanu, norėti daugiau, siekti daugiau, būti atvirom akim. Visada. Mano tai viena didžiausia vertybė, tai naudoti.